Nu, aš giniau. Ko mes susirinkom, matyt, kaip nufilmavau. Labas, draugai. Taip, sveiki visi. Šiandien toks kitoks vaizdo įrašas, kitoks pokalbis su Evgenijum. Tiesiog džiaugiuosi, kad atvyko pas mus šiandien iš mokyklos ofisą. Pas save į ofisą. Taip. Ir tiesiog užgaudžiau momentą ir turiu keletą klausimų Evgenijui, kuriuos pagalvojau, tiesiog įrašysiu, kad jūs galėtumėte irgi matyti, išgirsti, gauti naudos iš to. Tai pirmas klausimas, Evgenijau, nes jinai atkalbėjau su keletu žmonių ir tiesiog esmė to mūsų pokalbio buvo, kad mes, kiekvienas žmonių, mes į pasaulį žiūrime dviem būdais, sakykime. Vieni mato bendrą vaizdą, o kiti mato tik tais kažkokias detales. Vieni, arba taip metaforą sakant, tai žinai, vieni mato visą mišką, o kiti mato medžius. Na, vieną medį. Po vieną medį. Taip, po vieną medį. Ir aš taip bandžiau galvoti, ir tai yra ir mašiau, ir galvoju, žinai, kuris koks mąstymas geriau? Ar matyti visumą, ar matyti detales? Ir kaip yra pas tave, kaip tu viską matai? Nu, aš gal kitaip kažkaip tą suprantu, bet geriau, čia geras klausimas, kas yra geriau? Aš manau, kad yra, viskas yra gerai, kur tave artina prie tikslo, nes mes vis pasitaikom, pasimaunam ant tokių kabliukų, ne, kad įvaizdis, statusas, nežinau, silavinimas, lytys, nu, tai, kad kažkas yra geriau, vyrų būtų geriau, moterim yra daugiau, nežinau, teisų ar mažiau teisų, ne, politikų būtų neliečiamas, žinai, turtingų tu tave visi ten lala, žvaigždėjai tavęs visi geidžia, bet čia yra absurdas tiesiog, kad nėra geriau blogiau. Tai jeigu, sakykime, apie tos, vat, kažkas mato medį, nu, tai jeigu, nežinau, tas metkirtys, o ne planuotojas, tai man reikia matyti tą medį, nes kitaip jisai koja nusikapo savo. Tai čia vėlgi tu sikas yra geriau, blogiau, bet problema matyti ne tame, o tai, kad žmogus nesugeba pamatyti tada, kada reikia. Ir vis bando pamatyti, nu, reikia pamatyti mišką, reikia jam gyvenime, reikia priartyti prie tikslo, jis pamato medį ir jam problemų, ir jis nesupranta. Ir aš pastoviu su to susiduriu, na, vat penktadienį, ir kada čia irgi taip pat pasakoju, vedžiu paskaitą, čia aš tai tada gyvai, irgi pasakoju apie tas, nu, kaip moteris gyvena ir taip toliau. Tu tiesiog įvedinėjau, ten reikėjo būti visą tokį, gal net nesakinį, tokį vaizdą. Ir man ištraukė iš konteksto, moteris dar daugiau negu vyrai, bet aš net nesakiau to, nes taškas. Ir va čia mes atsidūrėm apie tą kritiką, kai sako, kad kas yra požiūrio taškas. Taip, tu matai tik tašką. Mhm. Ir todėl, o gyvenimas susideda iš taškų. Nu, čia kaip jeigu nupiešti, mes sakykime, ne, nu, va, pavyzdžiui, va, matai va tokį, va, pikselį. Ir tu matai pikselį, viskas. Paskui ateini, matai kitą pikselį. Paskui matai kitą pikselį. Ir tai yra pikseliai. Kaip medžiai. Aš matau juos, aš matau sujungimus tarp jų. Taip. Aš matau sujungimus tarp jų, kaip juos sujungti. Kaip juos sujungti, kad jie sąveikiautų, kad tai veiktų kartu. Sakykime, taip to pasižymi žmonės, kurie ne inžinieriai, nes inžinierius irgi gali, tarkim, suprasti arba kurti arba gaminti tik vieną telefoną, bet jis nesupranta, ne ten, tarkim, sakykime, kad kaip jis pardavinėjimas, kas jį vartos. Ir dažnai jis būna daro negražų daiktą. Dizaineris nori padaryti tik gražų daiktą. Tai yra pikseliniai žmonės, pikselį mato, tašką. Tik dizainas, ten praktiškumas, jo, mes žinom, kelnės nepatogios, ten dar kažkas, bet dizainas gražus. Ryškios spalvos ar dar kažkas, pavyzdžiui, galbūt, nežinau, sunkiai skalbiamos ar greit tepliuojamos. Taip pat, koks nors, ten, nežinau, Ferraris, pavyzdžiui, kai buvo pirmi automobiliai, ten nepatogus, ten lūšt ar taip toliau. Bet buvo, tačiau, sakykime, dizainas arba gale. Paskui ateina kažkokia kaip tik kitos mašinos, nežinau, kurios negražios, nuobodžios, kuri, bet užtat praktiškos, nelūžta, taip toliau. Tai yra inžinierinis stebuklas minties. Tai reiškia, skirtumas yra, kad yra žmonės, kurie mato tik va šitus pikselius, taip. O yra žmonės, kurie moka sujungti. Dabar, kuris geriau? Kam ko reikia? Jeigu žmogus kaip specialistas, žinai, kaip aš testą duodu, ne, kad kaip specialistas, tai okei, okay, jis paėm ir daro, stalius, gamino šitą stalą, jam nereikia galvoti, kaip jį parduoti, kaip jį pirks, investicijos, darbuotojai, logistika, pelno mokestis, buhalterija, jam nereikia, jis pikselis. Bet, pavyzdžiui, tam, kam priklauso ta kompanija, kuri gamina, pardavinėja užsiemą, jis turi matyti viską. Ir čia problema yra su mūsų Lietuvos verslininkais, pas mūsų verslas tik prasidėjo, realiai čia dešimtmečiai, tik keletą galbūt, kai mes tą ir mes labai akmens amžių tam suvokimą, tai yra žmonės, kurie nemoka sujungti pikselių.
Ir niekada nieko neužsidirbs. Ir nepadarys jokio verslo, nieko. Nes jie galvoja, kad galima matant pikselį tašką padaryti kažką, negali. Ir todėl žmonės pataiko pinktas, va tu padarysiu Facebook'o reklamą ir bus gerai. Nebus, nes yra tūkstančių dalykų, kurias reikia suvokti, matyti visą mišką. O tai kaip nepasiklysi tarp tų pikselių tam miške? Kaip, žinai, sakykime, žinai, kad jų yra daug. Ne, ir būna kartais užsikuiti tam procese, žinai, vienas pikselis, kitas pikselis, dabar ta. Tai tu neruoti save lavinti. Tai yra turit matyti galimybės ir problemas tarp pikselių. Nes dažnai būna, kad nu, mes kaip kalbėjom šitą tėmą su ten čia prieš savaitę, ne, kada tu sakai, kad na, yra žmonių, tu sakai, aš matau galimybės visur, o kiti mato problemas. Ne, aš matau ir problemas, nes aš moku sujungti, ir galimybės, kaip sujungti. O kiti mato tik tai va, situaciją šitą, viskas. Nu, tai pažiūrėjau, santykiai, paimkim santykiai, draugai. Tarkim, kas yra geri santykiai? Ir aš iškart matau, žmogus mato taškais, požiūrio taškas, ar jis mato vaizdą. Ir sako, nesipykti. Na, aš uždaviau čia nesenai klausimą. Nesipykti. Ten, mylėti, bet čia pikseliai. Nu, gerai, nesipykti ir ką? Nu, dabar, nu, nesipykti ir ką? Oi, tai ir atsiranda daugybė taškų, žmogus nesupranta, tai kas svarbiau? Tai kaip aš dabar viską dabar čia nesipyksiu, va tu dar mylėsiu, davanosi gėlės, ar ten ruošiu valgyti, ar ten... Ne, čia labai platu ir tai net praktiškai neįmanoma paaiškinti žmogų, kuris yra pistelinis, kuris mato taip, jis išmokintas taip mąstyti. Jam atrodo, va aš būsiu sažiningas ir mane mylės. Rasai ten, nežinau, išdavė, įsiskyrė, aš gi buvau geras žmogus, bet tai tik tai vienas taškas. Gerai, tu sakai lavinti, ne, vat sprendimas, kaip tai daryti lavinti, ką tu turi minyti, tai palau, tai kaip? Lavinti. Nu, per gyvenimišką patirtį. Ar tai, tai nėra tos stebuklingos piliulės? Kur sakai, žinai, pasakyt žodį ir viskas. Nebus taip? Iš šis aš klausimą užduočiau, kam lavinti? Nu, tarkim, nes iš tikrųjų, nu, at irgi daug kas nesupranta, kas yra būti, ar aš galiu būti, kom noriu, ar man būti, kas aš esu. Nu, pagalvokit dabar, jeigu 30 metų jums, ir jūs dabar sakysit, aš dabar vat, buvo programuotojas, arba ten buvo inžinierius, arba, nu, nežinau, kas tik norit. Nėra kaip blogų profesijų, viskas ok. No. Ir aš dabar noriu būti kitokiu, tarkim verslininku, tai tau 30 metų formavai save kaip specialistas, dabar kiek tau reikės dešimtmečių performatuoti save? Gali, bet kam? Nes tai praeis ir bus šie metų, tu jau toks atsieit, alė, jau kitoks, bet jau kaip ir... Mm. Nes taigi keis save, tai yra nu, pasunkiausias darbas. Tai gerai, nu tai grįžtant, o tai ką daryti tada, jeigu tu ten, sakykime, 30 metų buvai, esi tas programuotojas, va, tai kaip taip, ne, ir staiga supratai, kad, nu, jau viskas jau žinai, sotus, jau nori kažką kitą daryti, tai keisi tą specialybę, tą veiklos kryptį, ar tiesiog gilintis į save, ar lavinti save, kaip? Man taip patinka ta tokia, žinai, ta citata tokia, kad jeigu negali pasiekti tikslo, keis ne tikslą, o strategiją, planą, sakykime, ne. Tai dabar, jeigu jis programuotojas, taigi jis ne tai, kad jam programuoti nusibodo, jeigu jam mokėtų milijoną į dieną atlyginimą, jam patiktų, arba jis dalyvautų ten kuriant Facebook'ą, Google'ą, ten Tesla, jis sakytų, wow, aš realizuoju savo potencialą, tai reiškia, jam nepatinka tiesiog, kad jis neturi to rezultato, reikia bus sąžiningim. Jeigu jam sakytų milijoną mokėsiu, ar darysi, jeigu sakys ne, tai reiškia, tai ok, tikrai, nu, jis priejo viskas, jis ok, bet tai retas dalykas, dažniausiai mes dėl to rezultato kurio negaunam, kurio norėtume, mes jau sakom, reikia keisti. Kas yra santykius? Kam keisti? Vieną kūną į kitą. Gražiau, fain. Ne, tiesiog tu keiti, nes tu negauni, to ko nori. Nu, džiaugsmo gal tai bus. Nesusidari, nesusikalbi, skirtingi tikslai, tai yra negauni. Bet jeigu tu gautum, ar tu įsiskirtum? Tai čia tas pats, kaip sakai, va, su tais pikseliais, kaip sakykim, tu matai tik tais, na, aš kalbu dabar, sakykim, kaip programuotas arba santykiuose, kad vat, manęs tas darbas netenkia. Taip. Čia vat, žmogus, kai įsiskiria, jis mato pikselį. Mane bėsina. Aš nenoriu, aš negeidžiu, manęs nesupranta, tai taškas, nemato vaizdo. Ir dabar klausimas toksai, ne, kad atsakytau, tai kaip tai neruoti? Imti atsakomybę į savo rankas, imti atsakomybę už kitus žmonės, sujunginėti jiems tuos pikselius, sujungti žmonės, komandą, apsiimti kažkokį tai verslą daryti, kur tau reikia viskom pasirūpinti ir taip lavinti save. Ir tada, nu, nežinau, aš manau, kad, aišku, lengviau gyventi tam žmogui, kuris gali sujungti. Aš manau, kad tikrai, nu, nežinau, manęs neperkalbės, kad yra lengviau būti. Žmogui atrodo, kad lengviau, turiu savo darbą ir va, dirbu man ramu. Ramu, kol tu ten dirbi, kol nieko neatsitiko. Bet jeigu tik atsitiks ir tu negali sujungti nieko, tu nesuprati, kodėl tai įvyko. Ir tada žmonės krizę patiria arba nu, ten kažkas bankrutuoja, nes būtent nesugebėjimas va, sujungti tų taškų. Mhm.
Tiesiog jie mato tašką, jie atrodo taip. Ir verslė irgi taip pat. Kas pas mūsų verslas? Tai yra, paimti kažkas išsinamot patalpas, padaryti barą, restoraną, parduotuvę ir sėdėti iš esmės laukti. Arba padaryti tos pikselius. A, internetinis puslapis. Aha, biškį padarysim Google AdWords. Va, viskas. Parodykit man milijonierių. Visi tą daro. Visi tai daro. Parodykit milijonierių. Tu kas blogai. Taigi visi tą daro, visi žinom, nes jie pikseliai masto. O kas Amazon, pavyzdžiui, kurėjas, ne, o aš laivą rašiau. Taigi jis įsijungia. Visą pasaulį sujunginėja, toliau jis masto, taip, sujunginėja. O nesako, na, aš prekiausiu knygų. Nu, prasidėjo Amazonas, gino knygų. Viskas, knygų. Tu jis įprekiautų per kokią internetinę parduotuvę. O jis pradėjo junginėti, ne, junginėti. Tai va čia yra, čia... O kaip pas tavęs atsirado, kaip tu pradėjo? Gyvenimas. Tai, o tai nebuvo taip, kad tu gimė ir... O. Ne. Nu, man tiesiog... Aš labai anksti gal pradėjau, mačiau tas visas ir blokadas, ir visokias krizės, ir daug visko teko pagyventi. Aišku, ne visi tokie tapo, kiti jau taip ir liko. Pikseliniai žmonės. Jos tos problemos, tiesiog jos net nemokina nieko. Vat aš sakau, kalbėjau apie tai, kad keistis, nesikeis. Jie laikysi savo kažkokios iliuzijos, tos, o požiūrė taško, ne? Viskas kitas man įdomu. Aš va čia sėdžiu, įsikabinės, va sėdžiu, aš suformuotas, aš va toksai, pas mane va taip ir jis laikosi. Ir jis tarp kitko, kas nekeistų, išgyvena. Gyvena žmogus, nemiršta badu. Ir jis sako, ašgi nemirštu badu, tai reiškia viskas kaip ir gerai. Ir gerai, tai būtų ir gyvena. Gerai, žiūrėk, tai kitas klausimas dabar. Nesenai kalbėjau su vienais iš mūsų klientų. Tokia situacija yra, kad vyras su žmona įsigijo to mokymus. Ir jo žiūrėjo, ir žmona kaip ir viskas gerai, kaip ir jai fainai ir patiko. Žinai, bet sako vyrui, sako pažiūrėjo, sako viskas, depresija, sako. Jis tiesiog negali nieko daryti, viskas, ką daro, žinai, jisai mato kaip savęs nerealizavimą, žinai, sako, pinigų neuždirbu, to neuždirbu, ir to žmona sako, žinai. Jis vienus pripudrino smegenis. Nu, jo, išplovė. Ir žmona sako, nu viskas išplovė. Bet išplovė gerai, nes išplauna, tai kažkokį šiukšlyną, nu, negu gėri. Nu, gerai, gėri išplovė. Bet jis matyt nesuprato, kuo... prisipildyti. Nu, vienu žodžiu, ta moteris sako, žinai, nu tai viskas, sako, ir aš jau galvoju, žinai, kaip ir skirybose. Ta vyra ir taip, ir taip, ir taip, ir jinai pirninkam nesigauna. Ir sako, nu tai sako, tai kaip čia jums čia? Nu tai taip, maždaug metu, žinai. Ir sako, po metų mes ten atradom kažkokį tai... net pavadinimo vardu ten tikrai nežinau, bet kažkokį tai irgi mokta, žinai, iš tų, žinai, šuldų buldų, muldų duldų, žinai, žiūrim. Ir žinai, tai labai supras, kas tai šuldų duldų, tai kas, nu, indai, mylėk save, dievo vaikas, vienas iš tų, melskis, kad mantro, žinai, visi tie pozityvus dalykai. Kur nereikia nieko daryti, tiesiog tik tai užtenka, nu, jo, ir tuos dalykus sako, viskas super, gyvenimas pagerėjo, žinai. Tai dabar ir man toks iškilo klausimas, tai gal aš net ten dirbu, Evgenijau. Gal ir man irgi reikia, žinai, rasti žmogui tokį, kuris tai daro, žinai, su juo, kartu medituoti, žinai, ten tuos visus dalykus daryti. Ne, visiškai teisingai. Va čia, žinai, čia atsiranda irgi vėl ta tokia, ne, iliuzija, kad yra viskas priklauso nuo požiūrio. Čia yra toks totalus melas, čia tiesiog, nu, čia menas, kai žmogus moka savo meloti. Nu, įsivaizduok, tu uždirbi, tarkim, ten 1000 eurų. Ir tu manai, kad tai yra blogai ir depresija pas tave, ne? A po to tu pamedituoji, ar ten pakvėpuoji, ar kažką dar, tu manai, kad yra puiku ir iš viso čia ne piniguose laimė, ir Afrikoje vaikai miršta iš bado, o mes čia iš vis gerai gyvenam. Tai kad čia neįsimavyk ir viskas ok. Dabar kur tiesa? Nu taip, kur tiesa? O tiesa yra faktas. Faktas. Jeigu tu pavilnių negali ten žmoną nupirka įlinių, svajuoji apie Paryžių, Barceloną ar ten Miami, ir tu negali nuvažiuoti, tu važinėjai su trantų mašina, kuris surydys arba žiemą neužsikūrė. Koks požiūris? Tai yra faktas, kad yra, nu, tai yra blogai. Tu gali daugiau. Bet čia tai yra kam, faktas. Tai kam daugiau? Aš galiu atsisakyti mašinos. Taip, gali važiuoti pešiom. Taip. Tai... Bet faktas, yra kažkoks faktas. Nu, faktas. Prant, nu, žmonės veidmainiai ir labai buki reikia nebijo tą pasakyti. Svant, labai lengva taip manipuliuoti, kol pas tai viskas gerai, bet jeigu mama susirgs vėžiu, reikia operaciją 500 eurų, Dievas nepadės. Ir savo niekada neatleisi, kad gali arti ir daryti. Ar vėl sakysi, kad ne piniguose laimė? Arba vaikai kokio nors, kurie taps narkomanas alkoholikais, nes negali jiems leisti išleisti juos į gerą universitetą, arba jie turės verstis kažkaip nuo 15 metų uždarbiauti, nes tėvai neturi pinigų, jeigu kalbėti pinigus, žinių neturi, kaipgi tam gyvenime gyventi, todėl kažkur įsivelia į kažkokias tokias. Žmonės sugeba be galo save apgauti, meluoti savo, kad nieko tokio, taip toliau, taip toliau. Bet mes turime matuoti rezultatą gyvenimą. Ir jeigu tau 50,
ir tu dirbi tam pačiam darbe, tu gyveni tam pačiam būte. Vėlgi, nu, rezultatas. Tiesiog tu tada iš vis savo gyvenimą išvaistėjai veltui. Bet mes vėl kalbam, mes, kas mūsų žiūrė, taigi supranta, kad jie ne šiaip savo mėsa, kurį jau taip pagyveno, valgėjo tūliką ir numirė. Ir tokia gyvenimo prasmė. Taigi čia mūsų tokia nežiūrė, ašgi netaikau kažkokią kitą. Todėl man asmeniškai, mano vertybės yra kitokios, aš aiškiai matau, kad mes galim daugiau. Aš matau aiškiai, kad mes galim būti laimingi, sveiki, gražus, linksmi, daryti kitus žmonės laimingais. Čia akivaizdu, čia faktas nenuginčiamas. Ir dabar tas žmogus atsisako viso to. Nes pakeičia požiūrį ir nieko man nereikia. Aš manau, kad jis savo meluoja. Beje, visi, kas žiūri šį video, parašykite apačioj čia kažkur komentarė, ką jūs manot, vat, ką Evgenijus dabar pasakė, kas jums geriau, ar kaip žiūrėti koks jūsų požiūris į tą gyvenimą, ar į savo gyvenimą. Važinėti troleibusu, vat, ar tiesiog geriau stengtis ten kovoti, eiti, šliaužti ir įsigyti ten tą automobilį ar kažką panašaus ir skristi į kitas šalis, tai yra keliauti ir matyti pasaulį, ar važiuoti į Rūdupynių kaimą. Vietos kaimas? Nežinau, gal. Tai tiesiog parašykit komentare, įdomu sužinoti. Ir ačiū tau. Ir dar vieną klausimą aš tau turiu. Na, toks gana įdomus. Taip pat susidūrėjau su keletu žmonių, kurie, žinai, yra įsigiję kažkurios iš tavo mokymų. Ir sako, įsigijau. Nieko gero tenais. Pažiūrėjau ten kažkiek, žinai, tų pamokų ir sako, nesąmonė. Viską žinau. Viską žinau, aš jau pažengęs, aš iki Evgenijos ten skaičiau knygas, ten ėjau į seminarus, lekcijas, paskaitas ir taip toliau, žinai. Ir ką jūs čia kalbat, aš pasižiūrėjau tų žmonės, kurie eina kartu su manimi mokinasi, jie tenais verkia, jie nieko nežino, jie dvejoja, jie abejoja. Ir aš čia neturiu laiko žiūrėti tokių mokymų, žinai, man čia neįdomu ir aš čia nepagerėjau, žinai. Ir aš taip suprantu, žinai, kad tie žmonės, tai yra, jie, juk yra mūsų skirtingi tie, kaip ir tu mokinė, ne, suvokimo lygmenys, ne, bet man tiesiog keista, kaip būdami jie tam suvokimo lygmenyje, jie taip paniekinančiai kalba apie tuos, kurie yra žemesniam lygmenį už juos. Nu, tu gal geriau įtiesi? Nu, iš aukštinis save turime. Taip, nu, žiūrėk, dabar, jeigu norėjausias laimingas, žiūrėk, žemesnius už save. Nu, tarkim, ne, tu esi čia. Patenkintas, ne? Taip. Jeigu nori būti jausis laimingas, žiūrėk į apačią. Nes čia žmonės mažesni, mažiau uždirba, liūdniau gyvena, nu, gali pati bauželį kokį, kuris ten eina, smirda, nu, 3 ar 5 metrai smirda, sako, gerai gyvenam. Valgom kas antrą dieną, bet mes turim ten namus, arba turim namus, nu, bėga stogas, bet yra geriau negu nieko. Turim vandenį, nu, gerai, tik šaltą, bet geriau negu šunelį gyventi, ar tam šiluminė trasoj. Tu jautiesi laimingas, bet jeigu tu pažiūri viršų, tu jautiesi laimingas, tu jautiesi niekas. Dabar vėl, tai požiūris, ne, tai yra faktas, kad tai yra, kas prašiau gyvena, ir, nu, kvailesnis, ten, nežinau, kaip tik norit pavadinkit, čia nežemini, bet tu yra pasijūti gerai. Arba gali pasijūti blogai, pažiūrėti viršus, būti, kad kiek tu gali daugiau duoti savo šeimai, palikti pas savęs palikimą, tą, nu, gerai prasme, tą paveldą kažkokią, tai sukurt, padaryt, pamatyt, gyvent kaip nori. Nu, čia viskas priklauso nuo žmogaus. Ir todėl žmogus, jeigu jis atėjo ir sako, pamato tą skanį, ko gero, aš čia žinau viską, lalala, jis nori pasijūs geriau. Jeigu jis atėjo su kitu, nieko savo, nu, tarkim, daug naujos informacijos, pusę nesupratau. Nu, aš netikiu, kad ten viską suprastų. Nu, tikrai ne. Nu, aš užduočiau tokius klausimus iš mokymų, ten 10 ir 10 nežinau to atsakymų. 100%, nu, nėra taip, nu, taigi čia yra skaičiai. Statistika. Todėl, nu, toks paprastas atsakymas, žinai, ir tiesiog žmogus pasirinko, kaip jis nori būti. Aš visą laiką nelaimingas jaučiuosi, nesuprantu, kiek aš nepadarau. Tai tu į kur žiūrėsi? Nu, tai aš viršu, aišku. Aš visą laiką nelaimingas. O tai čia buvo tavo sąmoningas pasirinkimas? Taip, ar, be abejo. Kaip? Jo. Nu, o kaip tu į kito atėjai, kaip tu tai suvokė, kad va, tu nusprendė, kad aš tik tai žiūrėsi viršu? Ne, nu, matai, iš tikrųjų, manau, kad mes, žinai, vis tiek 30-30-30, mes ateinam tokie, ne, ateinam kažkiek tas rekarnacinės patirties, tokie, vat, kažkodėl tai gimsim su tam tikrais norais, tam talentais, ne. Toliau mūsų ta, nu, genetika, sakykime, suformuoja, toliau tai, kas daro mūsų pasirinkimai, tie bandymai kažką padaryti, jo, realiai, tai vat, yra tokia 30-30-30, nu, tai pas mane matyti viskai tokia siela gal maištinga, nu, taip suformavo, suformuota buvo, aš atėjau ir aš norėjau visą pabandyti, patyrinėti, pakeliauti, nu, ir aš to neuždariau savyje. Dauguma žmonių uždaro tai.
čia buvo vaikiškos svajonės, čia nesąmonė, surimtiek, būk suaugęs, to nėra kada čia svajot, nu, mes girdim pastovėti. Taip, girdim. Aš tai irgi girdėdavau, bet aš neleidau užmygti mano sielai. Mhm. Tai aš irgi va šiandien važinėjau į ofisą, irgi galvojau, kažkaip susiduriu visu to, kažkas kažkokia tai eina motyvuojasi, kažkas eina po šaltų dušų maudusi, kažkas ten, nežinau, valgo, kažkas kvepuoja, kažkas jam geria kavą, jam trūksta tos energijos. Aš nesuprantu, aš visą gyvenimą galvoju, kaip tos energijos sumažinti. Jeigu man dar ten pašautų dušų, ar ten, nežinau, gerti kažką dar, ten, kaip, nu, tai tada kur jie dėti, ką nemegoti, tiesiog visą laiką buvo tos energijos, aš visą laiką norėdavau pasenti. Nes man atrodo, kuo aš man daugiau metų, tuo aš ramesnis. Nu, taip, toks, lėtesnis. Jo, lėtesnis, ramesnis, bet nu, niekaip neišeina. Aha. Tai va, todėl, kodėl ne aš neleidžiu, aš nemanau, kad tai yra įgimta bus 30%. Mhm. Bet viskas kita tai yra mano sąmoningas pasirinkimas. Ir žiūrėti į viršų, ir statyti savo užduotis, ir rizikuoti, ir skraidyti. Nu, taigi, žinai, aš galiu komfortiškai gyventi. Mhm. Daug geriau negu vidutinis Lietuvos tas gyventojas. Daug geriau. Ir kaip ir kitas tik svajoja apie tai. O man visą laiką maža. Mhm. Bet čia, sakau, čia šiam, nu, 30-60% pasirinkimas. 30 duotybė. Mhm. Aš manau visiems duota tai. Tiesiog, nu, kiekvienas turi. Ne? Jo, aš manau, kad skirtumas yra, energijos mes gauna vienodai, būtų nesažininga, žinai, bet aš manau, kad pagal lygį, žinai, nu, laiptukai yra. No. Tai ir trečiokas turi energijos, bet jis kaip trečiokas, ir dešimtokas, ir penkiasdešimtokas, sakykime, ne lygis. Taip. Ir mes turime, nu, tai trečiokogi neduos tokio energijos kiekiam, nu, žinai, kaip man, pavyzdžiui, energija tai yra viskas, tai yra žinios, tai yra sugebėjimai, tai yra vertybės, tai yra talentai, tai yra įgūdžiai, tai yra patirtys, nu, negali trečiokas gauti ir mokyti kaip aš. Tai aš kaip ir toks atrodo daugiau energijos turiu, žinai, nu, tokio fokusuotą, aš moku tą naudoti. Bet manau, kad mes gaunam tokį, sakykime, tam tikrą kiekį standartiškai. Turim visi. Nu, jūsgi nematėt vaiko be energijos. Mm. Nu, tu matėjai vaiką be energijos. Nu, kad jisai, aš medituosiu, skaitysiu mantras ten, ne. Nu, nematėjai tokio vaiko, kuris toks gimė. Jis nori daryti, kad nori šito, va ten. Visi vaikai tokie, nu, nėra vaiko, ten 2, 3, 4 metų nėra, kol jį ten neužspaudžia. Vieną pavyksta užspausti ir jis tampa, nu, socialiai koks nors atsakingas ten, arba mūsų socialio statysinis. Kažkas gerai, jeigu jis atėjo su tokiu užduotim, iš tikrųjų, tiksliukas, taip toliau, jo, jis mokslininkas, viskas, sakai, kaifuoja. Kiti, ką nesulaužo, jie yra, nu ką, jie paneiginti sociumą. Jie nemėgsta draugai, keičiasi aplinką, ten turi nuomonę apie juos visi, jie visiems nagliai, ten kokie nors dar, nu, žinai, kaip būna, nu, crazy, išprotėja, taip toliau. Beje, nemažai žmonių, aišku, tikrai paskui kokią psichuškiną eina dar kur nors susidaro, nes patikė tai, ką sako, kiti tiki savimi ir kažką padaro. Mhm. Ačiū, Jurginė. Jo, ačiū tau, už laidą, kur skiriai. Klausimai, jo, ačiū. Patiko, pasidalinkit, taip. Pakomentuokit. Užduokit klausimą, atsakysiu. Taip. Iki.